Likus porai mėnesių iki prezidento rinkimų lyderių intriga tik auga. Naujausia gyventojų apklausa rodo, kad atotrūkis tarp Gitano Nausėdos, Ingridos Šimonytės ir Sauliaus Skvernelio mažėja. Nausėda išlieka apklausų lyderių, už jį balsuotų 23,5% apklaustųjų. Tačiau šis kandidatas per mėnesį neteko bene 4% rėmėjų. Skirtingai nei antroje vietoje išliekanti Šimonytė ir ją besivejantis premjeras. Jų abiejų populiarumas 2% ūktelėjo. Nuo atviro klausimo perėjom prie uždaro klausimo. Kai būtų atviras, ateini pas respondentą į namus ir jis turi per sekundę apsispręsti. Ten daug tų klausimų anketų yra per labai trumpą laiką, kas geriausias kandidatas, kas gali būti prezidentu. Ir Gitanas Nausėda jau 1,5 metų jis kažkaip labai paviršių visur. Ir paklausė, kas kokia upė, tai Nemunas, prezidentas Nausėda. Bet jeigu pagalvoja žmonės, kaip dabar, jie turi sąrašą, į rankas jam duodamas lapelis, jie gali pasižiūrėti ir kitas pavardės, turbūt tada tos kitos pavardės kiek tai sustiprėja. Sociologai aiškina, kad pokyčius reitinguose galėjo lemti ir naujas apklausos būdas. Pirmą kartą apklausos dalyviai turėjo pasirinkti iš jiems pateikto oficialaus visų kandidatų į prezidentus sąrašo.